jūsų rolė šiandien šį vakarą yra? Tegu bus pilės šeimininkas, kur su malonumu priimsim į vairius šiandieną dalyvius, svečius, muzikantus, amatininkus ir taip šioplius, kurie nori pasižiūrėti, kas šiandieną toj pilyje vyksta. Bandom, kaip ir aš, kaip ir mūsų visas kolektyvas, pasidaryti šventę, tai kad tai būtų viduramžiai, atitiktų bent jau Lietuvą 14, 15, 16 amžius. Muziejų naktį mes jau organizuojam 4 metai, parodyti, kad muziejai yra gyvi, ne vien tik tai ekspozicijos, ir ką galima ateiti pasižiūrėti, kas vyksta vis dėlto, netradiciškai pamatyti, kai ateini kiekvieną dieną matai, kas yra, kaip dabar bus ekspozicijos naktį, kaip eksponantai atrodys žvakių šviesoje, kaip atrodys ekspozicijai sėdint gyvi eksponantai, tai reiškia, mūsų darbuotojai apsirengia tais, sakysim, to laiko atitinkačiais drabužiais ir suteikiam tai šventai dvasia, kaip jūs turbūt matot ir žnugaros, tai dega laužai, dūmo kvap, pas muzika ir tai aišku, čia dar tik tai pradžia, o naktis jau kulminacija bus vidurnaktį su ugnies šou, su riterių pasirodymais, su muzika ir kitom atrakcijom. Simbolis labai yra paprastas. Tai atitinka mūsų trakų dvasę, atitinka mūsų legendas, nes pily, kurį mes dabar esam, tai yra saloje, taip? Ežeris, kuris vadinasi galvė. Galvė kilosi nuo žodžio galva. Tai reiškia, yra sena tokia legenda trakuose. Ežeris galvės neužšala žiemą ir pavasarį netirpsta tol, kol nepasiima savo aukos galvos. Tai va ta yra auka, tai yra auka dievams. Net tai yra, mes savo muziejaus rinkiniuose turim 2 akmeninės galvas ištrauktas iš galvės ežero, kur reiškia, tai yra matosi, kad jis archainės, senus, sunku gal datuoti. Jeigu dar vienas poras surasim, galėsim, kad tikrai sakyt, kad ta legenda gyvoja jau 10 tūkstančių metų. Todėl va ta simbolika, pagerbimas savo protėvių, kaip sakant, kad neužmirštum, iš kur mes esam, ką mes kažkada tai meldėmės. Tai va irgi ta dabar dvasia tokia, lyg tai ir pagonybė, lyg tai krikščionybė, bet tai viskas yra persipina, viskas yra smagu ir labai malonu, kad tą bandyti įdiegti, paaiškinti ne tik trakiečiams, bet ir Lietuvos gyventojams. Užvaldė ugnis, užvaldė tas kalvėje garsas, toks, nu, mistinis, nes aš dar kai mačiau kalvę, kurioje aš pradėjau kalti, tai buvo labai maža patalpa, tamsu žaizdras, ta prasme, ta vieta, kur yra žaizdras, tamsu, 2 kalviai sodini, nu ir tas toks mistinis garsas. Ir pastoja vis traukia tas garsas. Tai vat ateidau, žiūrėdau ir galų galėjo neiškentė, sako, plaktuką ir kalką. Tai vat nuo to laiko aš klausiau. Kaip ir kiekvienas menininkas ir jūs turbūt turite savo svajonę. Svajonę dar toli. Nu, pavyzdžiui, nukalti vėją. Vėją. Ir vėjai, ir ugnį, ir lietų. Turim viens kitam padėti, džiaugtis, kad mes tokie esam. Mūsų nedaug yra, bet kažko mes išskirtinė. Kažko net įdomus kitam svietui, kad žmonės kiti atvažiavę nustemba, kad vis dėlto kažkada tai buvo tokia didelė valstybė. Iš tos valstybės liko gal nedaug, bet vis dėlto mes ją didžiuojamės. Ir visi supranta ir gerbė mus, ir mes lygiai taip pat, mes nenorim niekas nieko nei dalintis, nei perdalinti, bet parodyti, kad mes tokie esam, buvom. Ir nereikia rodinėti, kad mes dabar įstojom į Europos Sąjungą. Mes vis laik buvom Europoje. Ir dar ne tik Europoje, o buvom Europos centre. Kad kažkas tą užmiršo, tai mes norim irgi to priminti. Ko tikitės atvykęs šį vakarą į šitą nuostabią pilį? Gerų emocijų iš tikro. Mėgstam istoriją. Istorikai mes, beje, domimės senovės kultūrą. Ir tokių švenčių niekada, kaip sakyt, neatsisakom. Visada dalyviai. Labai patinka ta visa tokia aplinka, dvasia tokia, nu, ne kasdienė aura, ko realiai kiekvieną dieną nepajausi, nepamatysi. Tai vat, būtent tokie susibūrimai, vat, nes ir žmonės renkasi tokie bendraminčiai, kurie nu, tiesiog vat, jaučia kažką panašaus, ką ir mes. Nebūtinai ten šnekėtis, labintis, bet vien tik pabūti, kaip sakyt, va šitoj aplinkoj yra labai šaunu ir... Tas ir traukia atvažiuoti.
Labą dieną, gal galėtumėt prisistatyti, kas jūs toks ir iš kur? Labą dieną, Algis iš Vilniaus. Algi, kas jūs uždarė šitą narvą arba kodėl jūs jį užsidarėte? Narvą uždarė mane ir nežinau, neišleidžia. O už ką irgi nesako? Tai kaip čia dabar bus, šį vakarą eisim ieškoti lobio, kaip jūs tada? Tikiuosi, kad kažkas pasigailės ir paleis. Ką jūs čia veikit? Prirakino. A čia prieš mirtį ar kaip čia žada būti? Nežinau, dar neaišku. Aha, o už kokį nusikaltimą? Tai va, kad ir nežinau, prišpaudė ir tiek. Mes norim parodyti, kaip sakysim, gyvenimas vyko viduramžiais. Kame, nu, kuo skiriamės, mes kuo skiriamės, jie tai gyveno, mylėjo, kūrė, kariavo, griovė. Mes lygiai tas pats, mes gal dabar daugiau gal negriaunam, tar savęs baramis, nepasidalinam, nežinau ko. O viso šito, kad pasižiūrėt, kaip tie vyko matai, kaip karyba, nes mes akcentuojam, nes bus riteriai. Kas yra, kodėl naktis, kad gal toksai efektyvumas yra, tai yra ugnies šou.